jau latviškai. O. Čia tokia palatvė, nes už upės yra iš karto, kadangi Latvija. Tai jūs gal irgi mokat latviškai ir mama moka latviškai? Mama tai tikrai moka latviškai, aš su savo giminėm iš Latvijos susikalbu. Telefonu paskambinus galėčiau pakalbėti latviškai ir rašyti, tai jau nemoku. Mama tai mokėjo rašyti ir skaityti puikiai. Ir jinai iki pirmos klasės nemokėjo lietuviškai. Jinai kalbėjo latviškai čia. Bet po to einant į mokyklą išmoko lietuviškai, tai šeimoje pradėjo po truputį kalbėti lietuviškai. O apie totorius ką esat girdėjusi? Nu, taip ir girdėjau, kad jie prieš tai gyveno, bet tai buvo tetulės toksai, nu kaip, nuotrupa toks prisiminimas. O jau pavyzdžiui, tetulė nebuvo pasakojusi, kad nu va, šitam tieme yra tikrų totorių palikonių, šitam yra, jau to negalėjo. Nes jinai iš tikrųjų jau atsimena nu, savo bendramžius, tai jau tie bendramžiai buvo taip, kaip jau, ir lietuviai, tik tai, kad latviškai kalbėjo taip, skers latviškai. Čia medinis ir lėnė, čia apleista sumolė. Medinis ir lėnė.